za 22 zł jest. Thank you.
leiskite pristatyti šiuo metu ant parketo esančias finalistų poras. Ir tai yra numeris 131, Tautvydas Šyvas ir Dominyka Vartanavičiūtė. Pora numeris 132, Deividas Vaiseris ir Kristina Žemienė. Kitas poras pristatysiu dar po vieno mūsų finalinio šokio, o dabar jūsų dėmesiu fokstrotas. Ir turime baigę šaukį